Taip ir mes, treneriai, jūsų mintis apie rungtynes. Aš esu nusivylęs, gal ne tiek rezultatų, kiek pačių žaidimų, žaidimo kokybė, nes šiandien absoliučiai komandinis žaidimas polime nefunkcionavo gynyboje. Niekas kaip ir kažkas tai gavos, bet galima pasakyti, mes praleidom tokių daug lengvų, kvailų taškų, kaip pavyzdžiui antro kelnio gale pralaimim gal 7 taškais ir gaunam 2-3 taškus. Toj pačioj nepavojingoj situacijoje, tai čia žaidėjų skaito atsakingumas yra. Rytas pabėgo, žaidė lengvai, viskas jam sekėsi. Pas mus kai kurie žaidėjai, turbūt kaip atrodo, kokias 3 savaitės nesportavę būtų gal. Toks ir žaidimas. Trečiame kelnyje atrodė pozityvas, buvo atsugrįžę iki 7 taškų, tačiau tuomet rytas pabėgo nepavėjamai. Kas tuomet nutiko? Aišku, mes krentame į duobę. Darome keitimus, jau kelintas rungtynės pastebiu, kad pasižiūrėkite, ryto atsarginių solelis, rezultatyvumas 44 taškai, mūsų 18, tai minus 30 taškų. Skaitau, žaidėjai nuo solo turėtų didesnį indėlį įnešti, bent jau disciplinuotam žaidime. Šiandien Joshua Newkirkas neįprastai mažai rungtyniavo, pradėjo rungtynės nuo solo 17 minučių, ar jaučia kažkokius sveikatos sutrikimus ar tiesiog buvo toks sprendimas? Toks sprendimas, nes labai blogai žaidė, nevaldė absoliučiai komandas, nepriiminėjo kamalio, kai jam reikia priimti, įsivaryti, paorganizuoti žaidimą. Skaitau, iš šiandien nieko nedarė. Naudingo komandai, ne individualiai galėjo prasiveršti. Vieną kartą ten prasiveržė, metė daugiau, tai aš iš jo net nemačiau nei gynyboje, nei polime kažką tai, kad iš jo ten paimti geresnę. Justas Armonavičius sezono starte buvo pagrindinis jūsų žmogus ir dabar jis rungtyniauja po daugiausiai minučių LKL'e, tačiau pastarosiuose keliose rungtynėse jau atrodo kritęs į duobę, ar yra šiek tiek pavargęs ar tiesiog sportinė forma krito? Na, nemanau, nes jam nebūtų nuo ko pavargti, jis nežaidžia ten, kai Lukauskis. Mano apie pavargimą jūs galite nešnekėti, nes jeigu Mindaugas žaidžia po 300 ir daugiau minučių, tai jeigu mes pradėsim skaičiuoti, kad ten ar Anitovičius, ar Zigmandavičius to labiau, gali pavarkti aikštelį, tai nežinau, apie ką mes kalbam tada. O šiaip tai visi žino jo silpną pusę metimą. Mums sunku žaist polime, nes jis palieka laisvą, lyg tai derinys gaunasi normaliai, ateina iki jo kamuolys. Reikia mesti, reikia mesti. Ir mes krepšinis toks žaidimas, kad reikia pataikyti krepšį. Ačiū, treneri. Treneris su pergale, pirmiausia, jūsų mintis apie rungtynes. Eilinį kartą teisingas požiūris žaidėjų, jie šiandien prisitaikė prie esamos situacijos, su kokia sudėtima atvažiavome ir aišku, mes padarėm neblogą darbą gynyboje, sulaikydami jų pagrindinius gynėjus, nes pas juos Dzūkija yra komanda, kuri žaidžia, daro skirtumą per gynėjus, tai yra Joshua Newkirkas, Dylanas Frajus ir Lukauskis, tai mes juos pristabdėm visus. Ir to pasiekoje rungtynės kontroliavom dėka užtikrintos gynybos, o polime galėjom kažkiek ir geriau, bet džiaugiamės pergalę, išvyko ir judam toliau. Mačio pasitikote be pagrindinių priekinės linijos žaidėjų, nors ir susitvarkyti ramiai, ar nebuvo kažkiek neramu prieš mačio, kaip viskas čia gausis? Šiek tiek buvo neramu, nes paprastai mes taip nežaidžiam, netgi mes nesitreniruojam, nei su Roku, dažnai ir Martynas yra kilantis nuo suolo treniruočių metu, tai matėsi, tas jautėsi žaidėjai šiek tiek nejaučia Martyno ir šiek tiek, aišku, Roko kas be ko, bet sakau, žaidėjams pagarba, nes jie prisitaikė prie samos situacijos. Kiek dabar treniruočių procese lengviau, kuomet užsitarnavote tą pertrauką Čempionų lygoje? Oi, žymiai lengviau, nes mes turim savaitę į savaitę rungtynės tik vienas dabar, 3-4 savaitės, tai turim daug laiko išsilaižyti žaizdas visų pirma, kažkokią fizinę formą geresnį įgaut ir geriau pasiruošti rungtynėms, tai džiaugiamės, kad nereikia mums tau play-inų žaisti ir dabar sakau, turim visi atsistot ant kojų ir manau, sekančiose arba dar sekančiose rungtynėse jau būsim visi.
Lukas Uleckas gauna vis daugiau žaidimo laiko, šį vakarą sužaidė karjeros rungtynės BCF LKL pirmenybėse. Kaip džiugina jo progresas? Ačiū Jonai už klausimą, nes galvau, kad klausia apie Luką Ulecką tik tada, kai jis nežaidžia, kai jis nesužaidžia, nes tu turbūt kitoks žurnalistas esi, tai komplimentai, nes pagaliau kažkas pozityvesnio klausimų srityje, nes būdavo taip, Spydis kažkur nesužaisdavo, tai klausimai apie Spydį. Martinas Pacevičius nežaisdavo, tai klausimai tik apie Martiną ir pastovus klausimai apie Luką. Tai aišku, Lukas yra Lukas ir aš visą laiką sakydavau, netgi su tais negatyviais klausimais, kad Lukas yra žaidėjas, kuriuo mes tikim ir jisai yra labai talentingas ir tai jis šiandien įrodė. Ne pirmose, ne antrose ir ne trečiose rungtynėse šį sezoną ir naujų metų proga turbūt palinkėčiau visiems medijų atstovams tų biškių daugiau pozityvesnių įžvalgų. Nes, žinot, kartais taip atrodo, kad mes kažkokias sensacijas čia ieškom, bet iš negatyvios pusės tik tai. Dėl Maurice Endura situacijos, ar yra kažkoks terminas, kuomet bus nuspręsta, ar jisai lieka komandai iki sezono pabaigos, ar išvyksta, ar kol kas situacija nėra aiški? Mes esam toks klubas, kuris, jeigu mes turime aiškę kryptį ir, kaip pasakyt, aišku sprendimą, mes jį tikrai paviešinsim. Ir visi tikrai, jūs žurnalistai ir visi krepšinio fanai sužinos pirmieji, dabar dar galutinio sprendimo nėra dėl to ir į tą klausimą aš atsakyčiau kaip ir praeitoj konferencijoj, kad šiuo metu jis yra čia su mumis ir treniruojasi su mumis. Maurice Endurai, Ivanui Buvai, nieko rimto nenutiko, tiesiog šiandien pailsinote, o kokia yra situacija su Mindaugu Girčiūnu ir Jarvisu Williamsu? Sausio 10 Mindaugui bus papildomi tyrimai ir tikimės, kad ten viskas gerai ir jis pradės su komanda sportuot, o Jarvisas vėl tie patys klausimai, bet nu, jis juda kasdien vis geriau, bet tai nėra lengva trauma ir prireiks laiko. Bet norisi vėl apie tos žaidėjus, kurie šiandien žaidė ir biški jiems dėmesio reikėtų daugiau. Ačiū. Dabar 11 pergalę pailiui, gruodį nepralaimėjote nesyką, naujus metus pradedate taip pat pergalę. Ar galima sakyti, kad demonstruojate geriausią savo žaidimą per jūsų etapą Vilniaus rytę? Nežinau, ne man čia vertinti. Tikiuosi, kad kas žiūri mūsų rungtynės, neužmiega, kažkokių gerų emocijų pamato. Ir manau, mes tą fanų bazę tik tai statom, kas parodo ir čempionų lygos Avia Solution Group arenos lankomumas. Tai norim mes tyliai, bet kantriai tą žiūrovų pagarbą užsitarnauti darbais, o ne žodžiais. Ačiū ir sėkmės. Ačiū, sėkmės darbuose.